Sveiki! Praeitoje laidoje apie mutacijas išsiaiškinome, kad tai yra visiškai natūrali kiekvieno organizmo savybė, kuri be tam tikrais atvejais pasireiškiančių neigiamų bruožų dažnai yra neutrali ar netgi mums naudinga. Tad dabar, turint jau šiek tiek daugiau žinių apie mutacijas, mes galim pamėginti atsakyti į tokį vieną labai įdomų klausimą. Kas iš tiesų bendro tarp rūkimo, gerai kepinto maisto ir štai šios vaisinės musytės? Mutacijos yra spontaninės. Ir yra indukuotos. Tai natūraliai spontaninės mutacijos jos atsiranda mūsų visose ląstelėse, kurios dalinasi, kiekvieno pasidalinimo metu. Nes mes turim tuos 3 milijardus bazių porų ir mums juos reikia nukopijuoti. Tai vat tie fermentai, kurie kopijuoja tas nukleotidų sekas, jie irgi daro klaidas. Bet jie turi tokį aktyvumą, kad jie tas klaidas atpažįsta ir gali ištaisyti. Čia atsiranda paradoksas. Nors spontaninės mutacijos mūsų organizme vyksta nuolat, daugelis jų nuolat ir yra ištaisomos. O indukuotos mutacijos, tai jie sukelia aplinkos veiksniai. Na, pavyzdžiui, fizikinis mutagenas, tai plačiausiai žinoma jonizuojantį spinduliuotį. Černobylio atominės elektrinės avarija, kiek jinai sukėlė apsigimimų vėliau, ar ne? Ir netgi elementariausi vat, pesticidai, herbicidai, akridino dažai, jie gali sąveikauti su DNR ir sukelti tam tikras mutacijas. Taigi, kaip matome, mutacijos atsiradimo priežastys yra labai skirtingos. Vienos mutacijos vyksta mūsų organizme nuolat, mums to net nežinant. Tokios mutacijos yra vadinamos spontaninėmis. Tačiau kitos mutacijos gali būti sukeliamos dėl mutagenų poveikio. Mutagenus mes galime įsivaizduoti kaip tam tikrus vagis, kurie įsėlina į mūsų ląsteles ir paveikia jų genetinę medžiagą. Įdomu yra tai, kad iš tiesų kai kurių mutagenų poveikį mes galime reguliuoti. Tik tais mes sprendžiame, ar įsileisti juos į savo organizmą ar ne. Tai rūkimas yra iš tikrųjų labai stiprus mutageninis veiksnys, kurį žmogus gali kontroliuoti. Čia labai svarbu pabrėžti, nes nitrozoaminai jie yra stiprus mutagenai. Ir tabako dūmuose jų yra tikrai labai didelis kiekis. Taip pat nitrozaminai, jie sutinkami ir labai stipriai apdorotame maiste, skrudintam, čirškintam, didesnį negu 150 laipsnių temperatūroje kepintam. Išsiaiškinus apie mutacijų atsiradimo priežastis, natūraliai gali iškilti toks klausimas. Tai ar suvalgius vieną gerai iškeptą kepsnį, aš iškart susirgsiu kažkokia genetinė liga? Atsakymas į šitą klausimą yra sudarytas iš dviejų dalių. Tai pirmiausia, mes turime žinoti, kad genetinės ligos gali atsirasti mūsų organizme skirtingais būdais. Kai kurios jų yra paveldimos. Tokios ligos pavyzdys galėtų būti paveldima liga siklemija, kurią aš jau šiek tiek minėjau mano praeitoje laidoje apie mutacijas. Bet ligos gali susidaryti ir dėl kitų priežasčių. Kaip pavyzdžiui, mutacijos. Čia yra labai svarbu žinoti, kiek genų yra pažeidžiama. Vienos ligos yra vadinamos recesyviosiomis, kitos dominantinėmis. Tai priklauso nuo to, kaip jau ir minėjau, kiek genų buvo pažeista. Kadangi kiekvieno geno mes turime po dvi kopijas, tad recesyviosios ligos pasireikš tuomet, kai bus pažeistos abi dvi genų kopijos. Nuo kalbant apie dominantinės ligas, tai jų pasireiškimui užtenka pažaidos vienoje iš geno kopijų. Tai gerai, jeigu aš įgijau tam tikrą pažaidą arba kitaip vadinamą mutaciją ir ji yra žalinga, ar ji visuomet bus perduota mano vaikams, tad norint atsakyti į šį klausimą, reikia žinoti, kurioje kūno ląstelėje atsirado mutacija. Dažniausiai mutacijos yra perduodamos į kitą kartą tuomet, kai jos atsiranda lytinėse ląstelėse esančiose chromosomose. Kaip su mutacijų tema yra susijusi štai šita mano rankoje turima vaisinė musytė? Gali būti specialiai išvedamos tam tikros mutantų linijos, tam, kad tik tirti tiek genų veiklą, tiek funkciją, struktūrą. Tai tiek augalų, tiek gyvūnų pasaulyje ir ta pati vaisinė muselė yra vieno geno mutacijos, kurios išreikštos fenotipiškai. Tai fundamentinis mokslas, jisai dažnai daro tyrimus tam, kad suprasti. Ir kai jau gerai suprantame ir kažką galime pakeisti, tada atsiranda tie taikomieji tyrimai. Tai dabar tas toksai
galbūt ir utopinis, individualios medicinos, genų terapijos ateities klausimas, bet iš tikrųjų kas gali atmesti tokį galbūt futuristinį spėjimą, kad nors organizme gali būti visos ląstelės turėti vieną tą pačią kažkokią mutaciją, bet mes genų inžinerijos metodais ją imsim ir pataisysim. Taigi, kaip galime matyti, mutacijos gali atsirasti dėl skirtingų priežasčių. Vienos jų yra spontaninės, o kitos yra indukuotos mutagenų. Taip pat, kai kada mutacijos gali būti įvedamos ir specialiai tyrimų tikslais, na pavyzdžiui, į tokią iš pirmo žvilgsnio visiškai nieko neypatingą vaisinę muselę. Tad tikiuosi, kad po šios ir praeitos laidos apie mutacijas šis taip dažnai pastaruoju metu mūsų aplinkoje skambantis žodis nebeatrodys toks jau labai gąsdinantis. Visgi mutacijos yra vienas pagrindinių kiekvieno gyvo organizmo bruožų, kurio ne visada mes galime ir išvengti. O taip pat, kas žino, galbūt ateityje būtent šis bruožas leis mums užsiauginti sparnus.